pirma čempionato kova. Žaidžia tiek žiūrovų, tiek komandos draugų nervais abu sportininkai ir kovos nepradeda. Ukrainietis vieną ranką jau padėjo. Gruzinas taip pat, ukrainietis deda ir antrąjį. Gruzinas taip pat ir lemiama kova prasidėjo. Kas kuri? Ir panašu, kad Ukraina laimi šį čempionatą. Laimi komandinės varžybas, na ir džiūgauja, tiesiog džiūgauja jų. Sirgalių ir komandos narių pusė.